Eisenos treniruoklis EIK – tai medicinos įranga skirta pusiausvyros laikymo, įėjimo ir kitų judėjimo funkcijų lavinimui. Įranga naudojama medicininėje reabilitacijoje bei judėjimo negalę patiriančių asmenų fiziniam lavinimui ir terapijai. Dauguma pacientų po traumų, operacijų, insulto ar kitų sveikatos sutrikimų neturi fizinių galimybių atlikti tradicinius reabilitacijos pratimus ankstyvojoje gydymo stadijoje, kadangi juos kausto baimė netekti pusiausvyros, nukristi ir susižeisti. Jau ankstyvajame gydymo etape eisenos treniruoklis EIK padeda neįgaliajam žmogui saugiai pakilti į vertikalią poziciją, palaikyti pusiausvyrą, savarankiškai atlikti koordinuotus judesius, artimus sveiko žmogaus ėjimui. Įranga gali būti pritaikoma tiek suaugusiųjų, tiek vaikų gydyme. Leidžiamas maksimalus paciento svoris iki 120 kg. Įranga tinkama paciento ūgiui nuo 1,10 cm iki 2 m. Eisenos treniruoklis EIK atitinka ES direktyvos 9342 EEB reikalavimus. Eisenos treniruoklio EIK išskirtinumas. Eisenos treniruoklio pakabinimo įtaisas saugiai vertikalizuoja ir įtvirtina įrenginyje, nesuvaržant liemens judesių laisvės bei sudarant galimybę nustatyti natūralų paciento pasvirimo kampą į priekį, palengvinantį ėjimo procesą. Pakabinimo įtaisas tvirtinamas klubų srityje, tai atitinka prigimtinę fiziologinę žmogaus konstrukciją ir palengvina paciento pusiausvyros laikymo bei judesio sąmoningas pastangas. Kojų valdymo mechanizmas palengvina koordinuotą kiekvienos kojos kėlimą per kelį ir stūmimą, bei kojos tiesinimą per pėdą į priekį, tai padeda lavinti taisyklingos eisenos gebėjimus. Eisenos treniruoklio EIK naudojimas. Paciento paruošimas. Ant kėdės padedamas minkštasis balnas ir ant jo sodinamas pacientas. Ant kėdės sėdinčiam pacientui uždedami šlaunų diržai ir suveržiami taip, kad tampriai apglėbtų šlaunis. Ant kėdės sėdinčiam pacientui uždedamas liemenį juosiantis įtvaras, užsegamos sagtys, pradedant nuo apatinės. Per sagtis einantys diržai suveržiami taip, kad įtvaras tampriai apjuostų liemenį. Sagtimis minkštasis balnas apimdamas šlaunų diržų jungiamąją dalį, prisegamas prie liemenį juosiančio įtvaro, pirmiausiai užsegant minkštojo balno nugaros sagtis ir tik po to priekio. Patikrinama, ar minkštosios pakabos sagtys užsegtos tinkamai. Paciento įtvirtinimas eisenos treniruoklyje. Eisenos treniruoklis priveržiamas prie sėdinčio paciento iš nugaros pusės. Nuspaudžiamos rėmo ratukų fiksavimo svirtys į stop padėtį, tam, kad būtų užtikrintas eisenos treniruoklio stabilumas įsodinimo metu. Paciento liemenį juosiantis įtvaras klubo fiksatoriais įstatomas į pakabinamo įtaiso greito jungimo jungties ertmes ir užsukamas varžtais. Įsitikinama, kad klubo juostos fiksatoriai saugiai įstatyti į pakabinimo įtaiso laikiklius. Uždedamas rankų laikiklio rėmas, sujungiant jį su vertikaliu stovu taip, kad pacientui būtų patogu pasilaikyti. Esant poreikį uždedamas krūtinės diržas, kuris padeda pacientui laikyti pusiausvyrą. Paciento pakelimas eisenos treniruoklyje. Prieš pakeliant pacientą svarbu patikrinti greito jungimo jungties rankinėlės poziciją. Ji turi būti nuleista žemyn. Pradedant pakelimą, pneumatinio keltuvo voštuvo rankinėlė pastatoma į padėtį 2. Pacientas keliamas naudojant amortizavimo mechanizmo kojinę pompą, kol amortizavimo mechanizmo svirtys tampa lygi grečius pagrindui. Naudojant mechaninio keltuvo rankinėlę, sureguliuojamas kojų apkrovimas. Sureguliavus kojų apkrovimą, fiksuojama keltuvo voštuvo padėtis, pastatant rankinėlę į padėtį N.
Prie rėmo pritvirtinama kojų valdymo mechanizmo priekinė dalis. Uždedami kelio diržai bei antbačiai. Tam, kad būtų ištiesintos kojos, uždedami kelio diržai pritvirtinti prie galinio kojų valdymo mechanizmo. Įsitikinama, kad kojų valdymo mechanizmo gumos įtemptos. Norint koordinuoti eisenos treniruoklio ėjimo kryptį tiesiai, reikia nuspausti rėmo ratukų svirtis į fixed padėtį. Eisenos treniruoklio naudojimas. Atliekami pusiausvyrą gerinantys, taisyklingą eiseną formuojantys, raumenų jėgai ir ištvirmiai didinti pratimai. Atliekamas dozuotas ėjimas, kuriuo treniruojama širdies ir kraujagyslių sistema, didinamas bendras viso kūno darbingumas. Paciento išsodinimas. Nuimami bochilai, kelių kojų tiesinimo diržai bei kojų valdymo mechanizmo priekinė dalis. Padedama kėdė po minkštąją pakabą taip, kad pacientui būtų patogu atsisėsti, nuleidus minkštąją pakabą. Iš lėto spaudžiama pneumatinio vožtuvo rankinėlė į nuleidimo padėtį, taip, kad pacientas lėtai ir saugiai nusileistų, atsisėsdamas ant kėdės. Nuimamas rankų laikiklis. Atsegamos minkštosios pakabos balno bei minkštosios pakabos liemenės sagtys. Pacientas perkeliamas į vežimėlį. Nuimami šlaunų diržai.